와, 라이카 셔토, 나비요, 저래. 라이키랑 가스, 라이카랑 가스, 또 나비요. 파스로워셔스 테스트 스노치, 저래. 파스로워, 뺏. 나스로워셔, 저래. Supranti? Supranti. Arba žiūrė, pės mane snuokį. Dar sveiki. Žiūrė. Dar sveiki. Pės. Arba žiūrė, atėk čia. Pės mane snuokį. Arba žiūrė, vėl čia. Va šit. Nu, pės. Nu, davai, vėl. Tu pagaudė ranką, ne? Na. Stebėjo, kaip ranka paimama. Ūsų kitoje ir užlaužė. Va taip. Arba žiūrėk. Pės. Pės. Žiūrėk. Aš tavo ir taip parodė. Žiūrėk, taip. Uspaus man kaklą. Kaip tu paėmė kaklą parodė? Tipo, smalt? Jo, spaus. Tipo. Palauk. Aš tau duosiu, va. Spaus. Tu turi, turi kaip pirmą, su nesusimaši. Ne. Tu turi kaip pirmį veiksmą šitą darai. Tai jį turi už, kai spaudė. Ale, pažiūrėjau, man turi neleisti. Visiškai palidėti, ale. Žiūrėk, tu man spaudė, ale. Žiūrėk, kokią tu klaidą darai. Žiūrėk, spaus. Ale, žiūrėk, kokią aš klaidą darai. Aš patai, aš tau su nesusimušė. Ne. Žiūrėk, kai šitas veiksmas vykdomas, aš ir į tai parodžiu. Tu uždėk koją, stengtis ant šitos vietos uždėk koją, ale, ir tu jį vertiesi visą. Supranti, va, taip, na, nesusimušė? Ne. Sveikas. Jau. Kaip dėl kas?